Brangieji, iki istorinio vizito Lietuvoje popiežiaus Pranciškaus lieka tik tai kelios dienos. Visi šiomis dienomis svarstome, kokiu būdu vyksime į savo miestus ir gatves susitikti su Šventuoju Tėvu. Kai kurie vyksime automobiliu, kai kurie pasirinksime autobusus ar viešąjį transportą. Gali susidaryti nelaukti nepatogumai, todėl norime nuoširdžiai pakviesti pasinaudoti Lietuvos geležinkeliu ištiesta labai gražia bendrystės ir pagalbos ranka. Ir į susitikimą su Šventuoju Tėvu į Vilnių ir į Kauną vykti Lietuvos geležinkeliais, vykti Lietuvos traukiniais. Tai tikrai garantuos mūsų laiku atvykimą, nepavėlavimą, garbingą ir orų, saugų atvažiavimą į susitikimą. Saugosime savo miestų, kurie mus priema vidinę erdvę. Neužimsime daug vietos su savo automobiliais Vilniaus ir Kauno mieste. Bilietą traukiniu galima įsigyti internetinėje svetainėje traukiniobiletas.lt. Keliaukime kartu, oriai, garbingai ir laiku susitikti su popiežium ir išgirsti vilties žinios.